leagă, cu geră și ne iau. Thank you.
что летние на наших руках и мое объемы. Тинка и полно мэйли гамды. Мэджи и шага стремят в дыму кинеты, как максимальный прямой тук и мозгом тоз прототипа. Тачеки и рвату никогда не гармон посумажить и кинеты. Rytuose teka saulė, tačiau mes tuo metu dar niekam. Ir apskritai, kur tie rytai? Anapus Kurilų, anapus Uralo, anapus Adutiškio, nežinia. Mes vis tolstam nuo rytų, nes Lietuva eina į Europą, o Europa priešingų rytus. Gracias.
Labas rytas, panele. Labas rytas. Koks jūsų vardas? Satagos atsakė. Kas jums atsitiko? Mane paveikė radiacija, kai sprogo atominė bomba, nukritus ant Hirošimos miesto. Gerbiamas, išsiuntė. 1991 metais 13-metė Satagos atsakė mirė. Ji buvo paveikta radiacijos ir mirė nuo leukemijos. Tačiau ji buvo išnapstusi tik 644 gerbės, o likusios išnapstės klasės draugai, taigi ji buvo palaidota su visų tūkstančių gerbė. Gerbė Japonijoje – taikos paukštis. Išminties ir tiesos, žmogus atsirinks šio šaukšto grožio ir glosto, kad gydą lakina, morkas dažė sėja, staltėse lygina, į langą per lietų žiūri.